direktorių. Šiuo metu jau jums pažįstamas technikos mokslų daktaras docentas Artūras Dapkevičius. Kas tas biolaukas? Žmogaus energetikos tyrimai. Tai sveiki, mano vardas Artūras Dapkevičius. Šiandien papasakosiu apie biolauką, apie aurą žmogaus, kas tai yra, ir apie metodus, kuriais galima nustatyti užfiksuoti tą biolauką arba aurą. Jeigu kažkas bus neaišku paskaitos metu, tai mane stabdykit, klauskit. Na ir pačiai pabaigoje po visos paskaitos taip pat irgi paliksim laiko šiek tiek jūsų klausimams, galbūt kažką padiskutuosim, jeigu bus kažkas įdomus. Taigi, kas tas yra biolaukas ir kokiom priemonėm galima jį nustatyti, nufotografuoti. Prieš pradedant kalbėti apie fizikinius ir medicininius dalykus, pirmiausia, reikėtų apžvelgti istorinį, kultūrinį kontekstą, kame mes randamės. Tai praktiškai bet kokią tradiciją bepaimsime pasaulinę. Jeigu užeisime į šventyklą, pamatysime paveikslus, kuriuose vaizduojami šventieji, angelai, mokytojai, pamatysime aplink juos supančius tokius šviesius tarsi rūbus, aureolės ar nimbus ar panašiai. Tipinis vaizdas, kai ateina į bažnyčią, pamatom tokią. Daugeliu net nekyla klausimų, kodėl čia yra taip vaizduojama ir panašiai. Man nuo mažų dienų kildavo tie klausimai, aš ten 6 metų mane senelis pirmą kartą nusivedė į bažnyčią ir man pasidarė įdomu, kodėl taip yra vaizduojama, kas čia yra tokie per balti švytintys kiaušiniai. Tai pasakė man, kad tai yra šventumo tarsi įrodymas, kad žmogus šventas, jis taip šviečia, skleidžiasi aplink save tokius spindulių švytėjimus. Na ir kitas tradicijas trumpai praeisim, pasižiūrėkim skaidrės, mūsų rytų kaimynus. Judaizme, matom, Mozė nulipa nuo kalno visą švytę. Islamo tradicijoje pranašas Mahometas irgi šviečia. Hinduistinėje tradicijoje irgi labai plačiai yra aprašoma Veduose daugybė dievybių formų, jos visos turi savo atributus. Na ir matom, kad labai irgi gražiai link galvas, netgi, sakykim, porose, net susijungia, atrodo, tie laukai. Budistinėje tradicijoje irgi tchankose, tose paveiksluose irgi vaizduojamos dievybės irgi supančios tokių gražių laukų. Gal tik kultūrinis skirtumas tarp rytų vakarų, kad pas mus, mūsų tradicijoje daugiau yra sutinkama lygi, rami forma. Čia, kaip matome, yra jūsų žiūrint kairėje pusėje, baltoji tara čia vaizduojama yra lygi, tokia kaip ratnos, gražios spalvos. Ir dešinėje pusėje tokios ugningoje, tokio liepsningoje formoje. Čia galima manyti, kad mūsų kultūroje mažiau yra išlikę tų praktikų, kurių pagalba darbas su energijom vyksta. Rytų kraštuose yra žinoma darbas su kundalinė energija, su tumo praktikom ir kitom, kurių metu, reiškia, sukyla energijos ir įgyja tokias formas. Tuo pačiu žmogus ir dievybės, kurios vaizduojamos. Daosų ir konfucianizmo tradicijoje matom daugiau filosofinė veikėjai, Konfucijus ir Lao Tse, bet čia irgi vaizduojame irgi su nimbais. Šintoizmas, čia vietinė japonų religija, irgi matom, saulės dievė visą nušvitusi. Ir vienoje paskaitoje manęs paklausė, kaipgi su mūsų senąją, baltiškąją tradiciją, žinoma, kad esame paskutiniai Europoje krikščioniškai apkrikštyti. Tai labai sudėtinga buvo kažką surasti, bet vienas pavyzdys yra prūsų vėliava ir centrinė figūra, kaip matom, dievaitis perkūnas, aplink jo galvą irgi matom tarsi ugninės liepsnos, kažkoks tai tarsi nimbas ar panašiai. Galima manyti, kad mūsų protėviai taip pat turėjo kokį tai matymą, įsivaizdavimą, kad irgi kažkas tai, kokiu tai būdu vaizdavo. Dabar perėsim prie terminų. Aš naudoju tokius 3 terminus ir juos paaiškinsiu. Reiškia, paskaitos anonse buvo parašyta, kas tai yra tas biolaukas. Tai vienas iš terminų biolaukas, kitas terminas aura ir trečias terminas energinis laukas. Pats seniausias, archaiškiausias terminas aura, jau čia žinomas gana, girdėtas daugelio žmonių, jis kyla iš senosios graikų kalbos ir reiškia vėjelio dirtelimas arba vėjelio srovenimas, srovė. Kiekvienas esame tą pajautę, tą aurą, nereikia čia labai būti didelio ekstrasenso ar ten matytojo ar panašiai. Kaip prie mūsų prisiartina koks nors nepažįstamas, ypatingai svetimas žmogus, labai arti jeigu prieina, ką mes darom? Atsitraukiam.
ne, esam tikrai pajautę. Jeigu žiūrint iš šono į šitą vaizdelį, tai kas yra? Realiai fiziniai kūnai nesiliečia. Nosimi mes vienas kito neliečiame, ne? Tačiau kažkodėl atsitraukiam. Kas vyksta? Psichologai aiškina, kad aplink žmogų yra tam tikros zonos. Ir va čia yra pavaizduotas paveikslėlis, apie pusę metro maždaug nuo žmogaus yra vadinama intimi zona. Ir į tą zoną, jeigu įeina kažkoks svetimas, nepažįstamas žmogus, atsiranda toks atsitraukimas vienas nuo kito. Ir atvirkščiai, jeigu artimas, sakykime, sutuoktinis, ar vaikas, ar gyvūnas, kažkas savo, tada atvirkščiai atsiranda trauka. Tai va tą vėlio dvelgtelimą mes esam kiekvienas pajautę. Kitas terminas biolaukas, paaiškinsiu šiek tiek vėliau, energinis laukas irgi šiek tiek. Dabar duosiu porą tokių požiūrio taškų į visą tai iš dviejų skirtingų pozicijų. Tai yra pirmas požiūrio taškas bus iš šiuolaikinio ezoterizmo, šiuolaikinės ezoterikos požiūrio ir kitas iš šiuolaikinio mokslo požiūrio. Pasiklausykit, pabandykite pasižiūrėti, paanalizuoti. Jie tie požiūriai vienas kitam neprieštarauja, gal netgi sakyčiau papildo vienas kitą. Šiuolaikinės ezoterikos požiūriu aura yra žmogaus subtilusis energoinformacinis laukas, kuris yra elipsės formas ir sudarytas iš skirtingų sluoksnių. Kaip matėm pačiam pirmam paveikslėlyje, kur buvo iš krikščioniškos tradicijos aplink Jėzų, taip pat irgi buvo tarsi tokie skirtingi sluoksneliai. Dabar panagrinėkime. Pirmiausia, kalbam apie žmogų, bet reikia suprasti, kad ne tik žmogus, bet ir gyvūnas, augalas taip pat turi savo spinduliavimus, taip pat turi savo laukus. Ir juos galima fiksuoti, juos galima fotografuoti taip pat kaip ir žmogaus. Tik koks yra skirtumas, žmogaus laukas yra pats, sakykime, sudėtingiausias, pats yra įdomiausia struktūra ir plus mes kaip žmonės esam sąmoningos būtybės ir galime keistis informaciją vieni su kitais. Aš pasakoju, jūs klausote, suvokėte tai, ką kalbu šituos žodžius, kažkokius prasminės kodus kažkokius ir jūs suvokėte tą informaciją. Gyvūnai, jie taip pat gali keistis informaciją, tik tai šiek tiek kitokiu būdu, neverbaliniu, sakykime, daugiau instinktyviu, panašiai. Tai va ir taip pat gali perduoti informaciją vienas kitam apie kažką, apie pavojus ar panašiai. Bet žmogaus, sakau, kaip yra sudėtingiausia struktūra ir mes galime apie tai kalbėti. Toliau, reiškia, energoinformacinis laukas, reikia suprasti, kad šitame lauke yra tos dvi dedamosios, energinė ir informacinė. Jos viena nuo kitos neatskiriamos. Toliau, elipsės formos, reiškia, kai žmogus yra sveikas, tada yra elipsė, yra kiaušinis vadinamas arba sfera. Jeigu yra pas žmogų kokie tai sutrikimai, tada tas laukas būna netolygus, kažkokia būna forma visiškai kitokia. Ir skirtingi vibracinių lygių sluoksniai, šiandien dienai literatūroje sutinkamas terminas kūnai. Dažnai, ypatingai jeigu kur provinciją nuvažiuoju, vyresniems žmonėms pasakoju, tai būna toks sutrikimas, sako, kaip aš čia turiu kelis kūnus, tai va čia vienas mano kūnas, o kur kitas, gal jis vaikšto kažkur. Tai va aš visada paaiškinu, kad čia reiktų įsivaizduoti, prisiminti seną rusų žaislą, tokią matriošką, jeigu kas nors esate matę, vyresnės kartos tikrai prisimenat, tai yra tokios lėlės, kur viena ant kitos susimauna, tarsi matrica tokia, tarsi struktūra. Tai va ir tie kūnai visi mūsų yra, jie tarsi susimauna vienas ant kito. Pats mažiausias, pats reiškia, sakykime, grubiausias kūnas yra mūsų fizinis kūnas, kurį mes geriausiai ir pažįstame. Kasdieną prausiame, duodam valgyti, ten šukuojam jį, ar moteris ten padažo, pagražina biškutėlį, panašiai. Apie fizinį kūną daugiausia labai daug yra informacijos ir labai yra gerai išnagrinėjusi vakarietiška visa medicina. Jau yra puikiai išsiaiškintos, kokios yra ląstelės kūne, kaip jos susijungia į audinius, į organus ir sistemas, kokios funkcijas turi, kokia yra hormoninė sistema, nervų sistema ir taip toliau, taip toliau. Labai gerai išnagrinėta ir labai aukšti rezultatai iš tikrųjų pasiekti šitoje srityje. Apie kitus kūnus yra dažnai net kiti žmonės, tak sakau, nėra girdėję, todėl trumpai bent paminėsiu, apie ką mes čia kalbam. Eterinis kūnas yra arčiausiai fizinio kūno per keletą centimetrų, jisai patenka ir vidų, yra ir išorėje. Apie jį daugiausia žinių mes gauname iš visų rytų medicinos
sakykime, traktatų. Tai tradicinės kinų medicinos, indų medicinos, ajurvedos, Tibeto medicinos ir panašiai. Ir čia pirmiausia apie žmogų kalbama kaip apie energinę struktūrą ir tą specifinę energiją, skirtingose tradicijose skirtingai vadinama, tai indų, sakykime, vadina prana, kinai vadina chi arba chi energija ir jinai teka specifiniais kanalais, meridianais arba nadi kanalais. Ir yra jau tikrai įrodyta ir tyrimais pagrįsta, kad reiškia gydymas būtent energijų pagalba, tai va, sakykime, akupunktūrinis gydymas ir panašiai duoda rezultatų ir tikrai yra paveikus, veikia fizinę struktūrą. Va, dabar kiti trumpai tik paminėsiu, astralinis vadinamas emocinis, mentalinės tai minčių mūsų, ir toliau dar subtilesni yra jau dvasiniai vadinami kūnai. Šitą struktūrą ne aš sugalvojau, čia yra parašyta senuosiuose traktatuose budistinės krypties Nagardžunos veikaluose, hinduistinės Šri Aurobindo, šiuolaikiniai autoriai tai rusų Lazarevas, lietuvių autorė Audronė Ilgevičienė gana detaliai aprašo, kas vyksta šituose kūnuose ir kokie procesai galima pasiskaityti ir pasižiūrėti. Va, ir visos šitos struktūros visa visuma ir sudaro žmogaus tą aurą. Yra visa visuma, turi būti. O biolaukas, sakykime taip, galima laikyti, kad yra auros sudedamoji dalis, viena iš sudedamųjų dalių, ir apie jį jau galima kalbėti ir iš šiuolaikinio mokslo pozicijų. Visi laukai, kurie yra išspinduliuojami žmogaus, kuriuos galima užfiksuoti šiuolaikinę aparatūrą, jie ir sudaro tą žmogaus lauką, žmogaus biolauką. Pats terminas biolaukas buvo įvestas 1912 metais rusų biologo Aleksandro Gurvičiaus. Jisai pasiūlė šitą terminą, rusiškai skamba biologičioskoje polė, arba sutrumpintai biopolė, ir lietuviškai, aišku, biologinis laukas arba biolaukas. Va, dabar kokie tie laukai yra išspinduliuojami žmogaus ir ką galima užfiksuoti šiuolaikinę aparatūrą. Pirmiausia, tai elektromagnetinis laukas. Jį galima fiksuoti ir pats didžiausias žmogaus elektromagnetinio lauko generatorius žmoguje yra širdelė mūsų. Jinai plaka nesustodama ir dieną, ir naktį, ir ar mes būdraujam, ar miegam visą laiką. Ir taip pat žmogaus viduje pas mus yra smegenys taip pat generuoja gana stiprius elektromagnetinius laukus ir jį galima fiksuoti. Sakykime, pavyzdys, nueinant į polikliniką, encefalogramų pagalba galima fiksuoti mentalinį aktyvumą žmogaus. Nedaroma jokių operacijų, jokių intervencijų, tiesiog prijungiami elektrodai ir fiksuojamas elektromagnetinio lauko virpesiai ir tokiu būdu sužinoma apie žmogaus, sakykime, tą mentalinį aktyvumą. Taip pat šilumą mes išspinduliuojam arba infraraudonąjį spinduliavimą, jį taip pat galima fiksuoti. Yra specialūs prietaisai, termovizoriai arba infravizoriai, yra netgi sukurtos tam tikros specialios metodikos pagal, reiškia, šitos šilumos išspinduliuojamą pobūdį, galima spręsti irgi apie žmogaus būklę, fizinę, netgi ligas, tam tikras emocijas ir panašiai. Labai paprasta čia suvokti, ar ne? Mūsų sveiko žmogaus kūno temperatūra yra 36,6 laipsnių. Ar ne? Termometrą visi matė. Kai susergam, įsidedam, būna aukščiau, 7-38 ir panašiai. O aplinkos temperatūra, dabar mes čia turim apie 20, lauke gal net apie 10 laipsnių, ar ne? Ir kartos gaunasi skirtumas apie 20 laipsnių. Tai va, visą laiką pastovi mes tą šilumą ir išspinduliuojame, išmetame į aplinką. Toliau mikrobangų spektrą taip pat spinduliuojame, žmogus irgi galima fiksuoti. Taip pat ir spinduliuoja žmogus akiai matomą spektro emisiją arba fotonų srautą. Ši emisija yra labai silpna. Jinai prie dienos šviesos praktiškai yra nematoma, nes užgožia net dienos šviesa, tačiau yra daryti tyrimai, paprasčiausiai tokie bandymai, paimtume dabar mes uždengtume langus čia, užtemdytume visus, užgesintume šviesas, pabūtume čia maždaug kokią parą laiko visiškoje aklinoje tamsoje ir mes vienas kitą matytume. Tai yra kūnas, jis skleidžia silpną švytėjimą. Ir mes vienas kitą aklinoje tamsoje matytume. Tai va tas fotonų srautas.
Radioaktyvų spinduliavimą taip pat irgi kūnas skleidžia, jis yra silpnas, bet sustiprėja, kai jeigu žmonės būna pakliuvę į kokias tai avarijas, kur yra būtent tas radioaktyvus spinduliavimas padidėjęs, sakykim, po Černobylio, būdavo stipresnis ir panašiai. Taip pat žmogus skleidžia ir kvapą, prakaitą, ir kitos prigimties laukus, apie kuriuos dar kol kas taip mažai kalba mokslas. Visų šitų laukų išspinduliuojamų visuma yra žmogaus laukas, žmogaus biolaukas. Dabar šiek tiek apie tą infraraudoninį spinduliavimą. Yra parodyta, kad nuo žmogaus emocinės būsenos, nuo psichoemocinės būsenos priklauso ir žmogaus kūno temperatūra. Čia tokia skaidrė, galite pasižiūrėti. Jeigu žmogus, reiškia, yra skalė, kaip matote, yra nuo mėlynos šviesiai mėlynos spalvos, jinai rodo pažemėjusią temperatūrą, ir raudona, geltona spalva rodo tokią aukštą temperatūrą. Tai matom, kur yra žmogus, sakykime, laimės pojūtis, meilės, jisai yra iš karto šviečia, geltonuoja ir panašiai. Ir jeigu liūdesy arba depresija žmogus, jisai mėlyna spalva tampa, atšąla kūnas. Labai įdomu. Tai dabar pačio lauko forma ir spalvos ir kitos savybės kinta taip pat irgi nuo žmogaus charakterio savybių, nuo jo emocinės būsenos. Yra parodyta, kad jeigu žmogus yra harmoningai nusiteikęs savo kitų atžvilgių, forma bus tolygi, graži ir spalvos bus šviesios, o jeigu yra kažkaip tai neharmoningos emocijos, pyktis apėmęs ir panašiai, tai laukas susisukęs būna visas ir formas irgi tokios, kaip matome, spalvos, negražios ir panašiai. Kartais būna žmonių, kurie neparodo savo veide emocijų, sakykime, kaip šitas aktorius, tokia skaidrė yra. Ir gali būti, ir kartais būna ir treniruoti žmonės, ateina pas mane akmeniniais veidais, jie sėdi ir žiūri ir nieko savo veide neparodo emocijų, bet aparato neapgausi, vis tiek pamatuojam ir viską galima pasakyti apie žmogų, apie jo vidų. Ir dar labai svarbus momentas, kad mes kaip žmonės esame socialios būtybės, visgi gyvename ne užsidarę kaip kokie negyvenamose salose. Aišku, yra tokių žmonių, kurie, sakykime, mėgsta gyventi visiškai vieniši, atskirai, bet dažnai mes turim savo šeimas, turim savo artimą aplinką, turime darbinę aplinką, į kurią einame ir turime kažkokias tai klubus, kolektyvus, kuriuose susirenkame, kaip pavyzdžiui dabar kažkokias paskaitas. Ir tuo metu mes kontaktuojam vieni su kitais. Ir mūsų tie laukai susiliečia ir aišku, kad perduoda vieni kitiems energiją ir informaciją. Ir neatsitiktinai yra tos liaudės patarlės, su kuo sutapsi, toks ir pats taps, girdėję, ar ne, tokius dalykus. Tai ir tas čia irgi atsispindi, kad kokio mes aplinkoje esame, mes praktiškai tai ir savo, tas mūsų tas laukas gali būti ir atvaizduoja, parodo, sakykime, mūsų tą artimą aplinką. Ir kiek yra žinoma, iki 19-20 amžiaus, reiškia, kaip sakyt, nebuvo kokių tai priemonių, kokių tai technologijų, kurių pagalba būtų galima užfiksuoti tą aurą. Ir tik tai tam tikrų ypatingų galių turintys žmonės, tokie taip aiškiai regėjai, kažkokie regėtojai, galėjo tai pamatyti. Galėjo tai, sakykime, stebėti ir gydyti galbūt ir panašiai. Ir kiek yra žinoma, kiek aš esu rinkęs ir informaciją ir šiaip domėjęsis, mūsų kraštuose, aš turiu visą vakarietišką, reiškia, kultūrą Lietuvoje ir aplinkiniuose kraštuose, nėra išlikę kokių tai tradicijų, kurių pagalba būtų galima išvystyti tą tiesioginį regėjimą arba tiesioginį patyrimą žmogaus lauko arba žmogaus auros. Gali būti, kad ta tradicija buvo, kad buvo galima to išmokti, bet jie nėra išlikę iki šių laikų. Tuo tarpu rytų kraštuose, čia nebereikalo parodytas jogas medituojantis, sakykime, Indijoje yra tūkstantmetės jogos tradicijos, kurių pagalba, praktikų tam tikrų pagalba, praktikuojant žmogui atsiveria tam tikros galios, tam tikros siddhi. Tai viena iš tų galių yra regėjimo ir matymo galia. Ir yra man tekę susidurti su tokiais žmonėmis, kurie, reiškia, prieina ir pradeda tiesiog sakyti, pasakoti, kas tau yra, kur ten tas laukas pažeistas yra, ten kokia spalva netokia ir netgi nusakyti gali priežastį, dėl ko tai atsirado ir, sakykime, metodus, priemonės, kaip tai sutvarkyti, pagydyti. Nieko nuostabaus. Galima tai išvystyti, tik tai reikia praktikuoti, dėti pastangas ir atsiveria tie dalykai.
Tuo labiau šiandien dieną iš Indijos daug kas grįžta, yra buvę nemažai žmonių, kiek man yra tekę bendrauti, tai čia apie matymą, tai regėjimą, tai čia yra, kaip sakyti, mažoji dalis. Yra tokių jogų Indijoje, kurie sugeba materializuoti daiktus, pavyzdžiui, paimti tiesiog iš erdvės, paima kokią nors gėlę, įteikia jums, ar ne, ten kokį nors dar kokį daiktą ir paduoda. Yra pasakoja man buvę Indijų draugai, kad yra matę jogų, kurie levituoja tiesiog ore, nesiliesdami prie jokių daiktų, reiškia kabo. Yra pasakoja apie vieną jogę, kuri išsimaterializuoja ir vėl materializuojasi. Jinai pasirodo tik tai naktį. Labai įdomus pasakoja reiškinys, toks susirenka žmonių grupė, reiškia, ir laukia, ir leidžianti saulė, temstant, jinai išnyra iš erdvės, tiesiog nei iš jo, nei iš to, atsiranda, ten naktį kažkokias tai gieda giesmes ir panašiai, ryte tekant saulė vėl jinai išnyksta, išsimaterializuoja. Nu, vakarietiškam racionalistiniam protui sunku suvokti, bet ten tokie dalykai vyksta. Tai va, tai tas pats ir su tuo regėjimu, tiesioginė ta percepcija, tai yra išvystoma, galima pasiekti. Va, na, o mūsų kraštuose, vakarų pasaulio, sakykime, čia mes ne Indija, daugiau esame pasukę technologijų vystymosi kryptimi, mokslo vystymosi kryptimi ir vakaruose yra atsiradę tam tikros technologijos, tam tikros priemonės, kurių pagalba galima vizualizuoti, pamatyti ir kažkokiu tai būdu išryškinti visą tą subtilų žmogaus lauką, kuris žmogų supa. Tai kiek man yra žinoma, šiandien dienai yra 6 skirtingos technologijos pasaulyje naudojamos. Amerikiečiai turi savo aura video sistemą, tokia vokiška yra sistema, yra šveicariška ir aš dirbu su Rusijoje pagaminta technologija, apie ją ir papasakosiu. Galbūt šiek tiek dar priešistorės, kad kas prisimena iš vyresnės kartos, pats pirmas Lietuvoje fotografuoti auras pradėjo toks Arvydas Daškus. Prisimena, čia dar prieš 20 metų, gal prieš 25, jis pirmas buvo atsivežęs aparatą, tai jisai dirbo su amerikietiška aparatūra, su Amerikoje pagaminta. Va, irgi labai įdomi technologija, man teko susidurti su pačiu Arvydu, bendrauti, tikrai įdomus žmogus ir jisai dirbo su amerikietiška. Pas man yra biškai kitokio principo veikianti, bet irgi daug įdomių dalykų parodo. Tai va, apie tai papasakosiu dabar. Reiškia, pats fotografavimas, pats procesas, pats fotografavimas vyksta aukštos įtampos elektromagnetiniam lauke. Ir fotografuojamos žmogaus tam tikros kūno dalis, dažniausiai tai yra žmogaus rankų pirštai tam elektromagnetiniam lauke. Va, dabar įvairių objektų, šiaip ir biologinių švytėjimų aukštos įtampos tam elektromagnetiniame lauke, efektas jau yra žinomas labai seniai. Pirmiausia, tai šį efektą yra pastebėję jūrininkai, plaukiodami jūrose, reiškia, prie tam tikrų atmosferinių sąlygų, tai yra esant temperatūrai plus 5-7 laipsniams aukščiaus Celsijaus, tam tikram atmosferiniam slėgiui ir netoli esant ašigalių pietų arba šiaurės, reiškia, ir atmosferinis slėgis turi būti tam tikras, ta prasme, turi artėti arba tolti audra, aplink smailes, reiškia, visokias detalės laivuose susidaro šaltos, tokios žėrinčios mėlynos liepsnos. Čia va paveikslėlė pavaizduota. Labai dažnai fiksuoja ir po šiai dienai, kas Šiaurės jūrose plaukioja. Rusų jūrininkai, norvegų, reiškia, kanadiečių ir panašiai yra nufilmuota, YouTube'e galima pasižiūrėti filmukų. Tos liepsnos yra, reiškia, skleidžia specifinį kvapą, susidaro ozonas, jos ilgai nežypsi, maždaug keletas minučių, iki 5 minučių susidaro tas švytėjimas ir jos yra šaltos, yra nedegina, gaisro nesukelia. Na ir atsiradus toms ugnims, jūrininkai laikydavo tai gerų ženklų ir pavadino ilgainiui jas Švento Elmo ugnimis. Šventas Elmas, reiškia, yra globėjas jūrininkų ir laikydavo, kad laivas laimingai parplauks į krantą. Tai va, tai šitas reiškinys, reiškia, kuris fotografavimo metu susidaro, jisai realiai susidaro ir gamtoje. Natūraliai, be jokių papildomų ten reikia dalykų. Pirmą kartą laboratorijos sąlygom šį reiškinį, šį šaltą žėrintį elektros išlydį, pavyko atkurti vokiečių fizikui, reiškia, filosofui, astronomui Georgui Lichtenbergui 1777 metais.
Tuo metu apie elektros reiškinius iš vis labai mažai buvo žinoma. Tyrinėdamas elektros iškrovos reiškinius, laboratorijos sąlygom atkūrė šitą reiškinį. Ir va šitos figūros, kur dešinėje pusėje matote tokius kaip žaibus, jos ir po šiai dienai vadinamos Lichtenbergo figūromis. Panašus vaizdas susidaro, reiškia, būnant žaibo iškrovai. Jeigu kas yra kam tekę matyti, kaip žaibas trenkia, pavyzdžiui, į smėlį, tai susidaro lygiai tokios pačios šakos, arba būna, jeigu žmogus trenktas kur nors ant kūno, tai irgi tokie randai, irgi panašiai tokios susidaro tarsi šakos, tokios tarsi liepsnos. Po Lichtenbergo niekas nepratęsė jo tyrinėjimo ir tik tai XIX amžiaus pabaigoje šiuolaikinėje Baltarusijos teritorijoje gyvenęs Narkevičius Juodka, tyrinėdamas, dirbdamas su elektrinės generatoriais, atrado, kad tam tikros žmogaus kūno dalys, šiuo atveju rankos, esančios aukšto dažnio elektromagnetiniame lauke, skleidžia švytėjimus. Ir jis su to pagrindu sukūrė prietaisą, kurį pavadino elektrografu, ir šį reiškinį pavadino elektrografija. Ir 1872 metais paskelbė pirmą mokslinę publikaciją šioje srityje ir vėliau Petrograde ir Paryžiuje buvo įvertintas, gavo apdovanojimus ir buvo suteiktas jam profesoriaus vardas. Na ir, reiškia, pirmą kartą pritaikė žmogaus fizinės ir psichoemocinės būsenos, reiškia, įvertinimą. Yra išlikę po šiai dienai 1500 jo šitų atspaudų ir yra labai įdomus tyrinėjimai, pati pradžia šito reiškinio. Na ir po jo vyko kai kurie tyrimai, reiškia, ir Čekijoje, Brazilijoje ir taip toliau, įvairūs kiti tyrinėtojai atskirai vienas nuo kito nepriklausomai darė tos tyrimus, tačiau neišsivystė kažką tokio didesnio, platesnio. Ir 1939 metais rusų inžinierius Semionas Kirlianas iš naujo visiškai nepriklausomai atranda šį reiškinį ir pavadina jį aukštadažniu fotografavimu. Pats Kirlianas, jisai nebuvo nei mokslininkas, buvo baigęs tik tai 4 klases, 4 skyrius tais laikais, taip vadinasi, ir buvo tiesiog medicininės aparatūros meistras. Tuo metu rusai, čia vyko, visą tai vyko Dnepropetrovske, šiuolaikinės Ukrainos teritorijoje, eksperimentavo su aukštom įtampom ir bandė pritaikyti žmogaus gydymui. Ir remontuodamas Kirlianas vieną prietaisą, pastebėjo, kad įkišęs ranką, reiškia, ranka pradėjo švytėti mėlyna liepsna, mėlyna šviesa, ir jam pasidarė įdomus šitas reiškinys. Jisai susikonstravo pas save namuose šitą aparatą ir iki praktiškai po savo mirties sutuoktinė tyrė šitos reiškinius. Labai gaila, kad ilgą laiką buvo nepripažintas, tik tai gerokai jau pačiu beveik senatvėj pripažinti buvo šitie, reiškia, jo visi tyrimai. Dabar pats Kirliano efektas, jeigu taip padetalizuoti, tai bus vizualinis švytėjimo atsirandančio arti tiriamojo objekto paviršiaus, patalpinto į aukšto dažnio aukštos įtampos elektromagnetinį lauką, stebėjimas ir registracija fotoplokštelė. Tai vyksta registravimas šito švytėjimo kažkokio fotomedžiago, fotoplokštelė, fotopopierį. Kaip vykdavo pats eksperimentas? Reiškia, būdavo paimamas fotomedžiaga, koks tai fotoplokštelė, fotopopierius, ant jo dedamas dielektrikas, šiuo atveju stiklas arba koks tai skaidri medžiaga, ant jo aukšto dažnio generatorium sukuriamas elektromagnetinis laukas prie tam tikrų parametrų dedamas objektas, šiuo atveju, pavyzdžiui, medžio lapas ar įvairius objektus Kirlianas fotografavo ir katės pėdą, ir pelės uodegą, ir žmogaus ranką, ir žmogaus nosį ir panašiai. Ir kurį laiką paveikus ir išėmus tą fotoplokštelę, išiškinus matosi, gaudavosi toks labai gražus vaizdas. Tai yra ne tik tai susidarydavo, matom, švytėjimai, bet įvairios tokios liepsnelės. Ir buvo aplink tą objektą.
Nu, ir buvo pastebėta, Kirlianas pastebėjo, kad nuskynus tą lapą, reiškia, šitos liepsnelės jos ilgainiui užgęsta. Tai yra laikosi maždaug kokias 4-6 valandas gana intensyviai, o maždaug po 12, po kokios 18 valandų jos visiškai sunyksta beveik ir užgęsta. Tai tapo prielaida, kad būtent šitų liepsnelių, reiškia, jų švytėjimo parametrai ir panašiai gali nusakyti ne žmogaus, nu, šiuo atveju objekto tam tikras savybės, gyvybinės, sakykime, ar panašiai. Va, dar įdomiau pasidarė, kaip Kirlianas paėmė ir dalį lapo pašalino, nupjovė, kaip matoma, šitoj nuotraukoje, parašyta dar rusų kalba, čia iš jo knygos iliustracija nuskenuota, matom parašyta fantom. Tai yra švytėjimas susidaro ne tik ten, kur lapas nupjautas, bet ir ten, kur jo jau nebėra. Labai įdomu, ar ne? Fizinio objekto nėra, o švytėjimas yra. Kodėl? Dėl kokių čia priežasčių, kodėl jisai išlieka. Vat, eksperimentas labai įdomus, bet kyla labai daug klausimų ir atsakymų mažai. Ir įsivaizduokite, 39 metai, kas prisimena tarybinius laikus, tai sudėtingi laikai buvo. Jeigu mes bandysime visą tai paaiškinti grinai iš materijos, pozicijų, tai bus labai sudėtinga, ne? Bet jeigu priimsim, kad egzistuoja tie subtilūs laukai, tai jau galėsime prielaidą duoti, kad tai yra būtent tie laukai, kuriuos čia galima užfiksuoti. Nu ir ilgą laiką Kirlianas bijojo šitos savo tyrimus skelbti. Reiškia, tik tai gerokai po Stalino mirties, 65 metais jisai paskelbė knygelę, kurioje aprašo, reiškia, savo tą metodą, kaip netgi duotos schemos, kaip pasigaminti pačią aparatūrą, optimalūs režimai veikimo, kaip fiksuoti tuos, reiškia, švytėjimus, kaip interpretuoti, iš tikrųjų labai unikali knyga ir gana plačiai aprašo visą tai. Na ir po to prasideda, reiškia, visą pasaulį pasklinda tos žinios, na ir amerikiečiai pradeda tyrimus, Milane, Italijoje netgi įsikūrė atskiras institutas, kuris tyrinėja šitos reiškinius, Vokietijoje Peteris Mandelis įkūrė irgi savo mokyklą, na ir taip toliau, Brazilijoje prasideda tyrimai ir taip toliau visame pasaulyje. Disertacija pirmoji pagal Kirliano metodiką buvo apginta Rusijoje 75 metais, toks apsigynė Viktoras Adomenko. Nu ir jis parodė, kad šitie švytėjimai, tai kas šviečia ir pagrindinis informacijos šaltinis apie biologinę ir psichofiziologinę visų gyvų organizmų būklę yra elektronai. Elektronai ir fotonai. Tai yra praktiškai mes kalbame ne apie molekulinį lygmenį, o praktiškai kalbame apie kvantinį jau lygmenį, dar gilesnį. Na ir 95-96 metais Rusijos Sankt Peterburge valstybinėme mechanikos ir optikos universitete, reiškia, profesorius Korotkovas, jau ilgą laiką bendravęs su Kirlianu ir kartu bendrus tyrimus vykdęs projektus, reiškia, apjungė šitą aukštadažnį fotografavimą, tai yra Kirliano metodą, su šiuolaikinė skaitmeninė videotechnika, tai jau aparatuose naudojama skaitmeninės videokameros, nebenaudojamas jokios fotomedžiagos, nebereikia nieko fiksuoti, ryškinti ten tų vaizdų. Ir taip pat atsiradus galimybei gautus duomenis perduoti į kompiuterius, tai yra atsiranda programinės įrangos, sujungia su kiekybiniu kompiuteriniu duomenų apdorojimu, na ir apjungus šitos tris dalykus, gimsta tas metodas Gas Discharge Visualization arba bioelektrografijos metodas. Pasakysiu tik taip, kad dėl to kompiuterinio duomenų apdorojimo, kad naudojama gana sudėtinga matematika, kiek aš ten suprantu, irgi ne viską suprantu, bet naudojama netiesinė, nelininė matematika, skleidžiama tie visi duomenys į Fourier eilutėmis apdirbama, ten gana sudėtingas aparatas visas yra. Na ir sukuria, aišku, šito metodo pagrindo aparatūrą, tai vadinasi kamera, VRV kameras.
Esmė yra tokia, kad, reiškia, jeigu mes paimsime kokį tai objektą ir patalpinsime jį prie tam tikrų parametrų į elektromagnetinį lauką, tai jisai, tie objektai aplink save skleis švytėjimus. Kaip matom šitose fotografijose, labai įdomi švytėjimus, kuriuos galima fiksuoti ir daug ką pasakyti apie objektus pačius. Pats, čia, kai matom pirmas sakinys, metodo esmė yra tai kompiuterinė, jau taip, fotoplokštelėse, būtent kompiuterinė įvairių objektų patalpintų į elektromagnetinį lauką, fotoelektroninės emisijos registracija ir analizė. Ir gaunama jinai, reiškia, padedant žmogaus tam tikrą kūno dalį, tai va, pavyzdžiui, plaštaką ar pirštą ant dielektinės plokštelės, ant stiklo. Ir kai plokštelė yra suteikiamas elektrinis impulsas, ranka iš rankos paviršiaus, arba piršto, arba iš rankos, ištraukiami yra fotonai ir elektronai ir sukuria tų fotonų ir elektronų emisiją ir kur yra fiksuojama fotopopieriai arba šiuo atveju jau kompiuteriai. Pats Kirilianas, jisai dirbdamas, eksperimentavo su įvairiom žmogaus kūno dalimis ir šiuo atveju nustatė, kad geriausiai atspindi žmogaus būseną būtent plaštakos, būtent rankos. Įvairias kūno dalis fotografavo, tiek ir pėdas, ir liežuvį, ir nosį, ir kaktą, ir ausį ir taip toliau. Įvairias kūno vietas, bet daugiausia duomenų reiškia rankos duomenų. Labai įdomiai knygoje savo rašo Kirilianas, kad kai jisai dirbdavo dieną su savo žmona, su kaimynais, su artimaisiais, jam visi švytėjimai gaudavosi, jisai juos užfiksuodavo ir atsikartojantis būdavo. Tai yra kitą dieną fotografuojant vėl juos pavykdavo gauti. Vos tik jisai pradėjo taip plačiau veikti, jis susidomėjo jo tyrimais Maskva, susidomėjo universitetai, institutai, vos tik tai pradėdavo atvažiuoti kažkas iš ministerijų, iš universitetų, profesoriai, taip toliau, tai jis pastebėjo, kad tie švytėjimai jam nesigauna. Labai įdomu. Ir, kaip rašo savo knygoje, daro tokią išvadą, kad švytėjimo pobūdis labai priklauso nuo žmogaus psichoemocinės būsenos. Ir jis pats, kaip rašo, prieš atvažiuojant, aišku, tokiems aukštiems činams, jaudindavosi jisai ir, aišku, automatiškai tas laukas susilpnėdavo. Žmogus patirdavo stresą ir tas laukas jisai sudarydavo mažesnis. Ta patį ir dabar galima matyti. Va, dabar pats Korotkovas, jisai jau dabartinėje aparatūroje yra patobulinęs viską ir dabar nebereikia fotografuoti plaštakos, užtenka tik tai žmogaus rankų pirštus fotografuoti tam elektromagnetiniam lauke. Pakanka. Pati kameros konstrukcija yra labai paprasta. Reiškia, va čia yra pavaizduota. Reiškia, pirmo numeriu pažymėtas objektas, kurį mes dedame, tai va čia atveju pirštas. Antrų numeriu pažymėta stiklinė plokštelė. Penktų numeriu pažymėtas yra aukšto dažnio generatorius, kuris kuria elektromagnetinį lauką. Trečių numeriu skaitmeninė kamera. Na ir ketvirtas čia yra kompiuteris ir programinė įranga. Dabar perėsiu prie kitos skaidrės, trumpai paaiškinsiu patį principą, kaip čia viskas vyksta. Reiškia, elektromagnetiniam lauke, esant objektui, reiškia, kaip čia būtų paprašiau pasakyti, kad suprastumėt. Reiškia, jeigu jūs prisimenat atomo struktūrą, kas tai yra atomas, tai susidarytas jisai iš branduolio yra ir aplink jį skriejančių elektronų. Vieno arba kelių, arba daugiau. Tai kas vyksta elektromagnetiniam lauke? Elektromagnetiniam lauke, reiškia, elektronai gauna krūvį ir jie peršoka į aukštesnės orbitas, jeigu taip paprastai kalbant. Reiškia, turi elektronas savo stacionarią orbitą ir yra kitos orbitos, kurios yra toliau nuo branduolio. Tai šita būsena vadinama yra sužadinta būsena. Toje sužadintoje būsenoje elektronas jisai yra labai nestabilus ir jisai staigiai krenta atgal į savo pradinę būseną, į savo stacionarią orbitą, arba jeigu yra arti odos paviršiaus, tai jisai yra išvis ištraukiamas iš atomų, iš atomų. Taip, kas vyksta, reiškia, yra žinomas
Makso Planko dėsnis toksai, kad reiškia elektronai perinant iš vienos būsenos į kitą yra išspinduliuojamas šviesos kvantas. Tai reiškia fotografuojant, kas vyksta, reiškia yra ištraukiami iš odos paviršiaus elektronai, o iš gilesnių sluoksnių yra ištraukiami fotonai. Jie yra įgreitinami tam lauke ir, reiškia, kamera fiksuoja jų emisiją. Dabar tiems elektronams ir fotonams atsidūrus ore, nes pats fotografavimas vyksta ne kažkokiam vakuume, ne kokioj tai dujinėje terpėje, o vyksta tiesiog normalioje aplinkoje. Reiškia, elektronas yra labai, turi gana didelę energiją, jisai patenka į orą ir ore susiduria su ore esančiom molekulėmis, su deguonimis, su azotu ir taip toliau. Ir kas vyksta, reiškia, iš deguonės yra išmušamas vienas arba du irgi elektronai, jie vėl patenka į ore, susiduria su kitais atomais, vėl išmuša ir taip vyksta toks vadinamas lavininis dujinis išlydis. Jeigu taip paprasčiau paaiškinti, tai įsivaizduokim, mes stovim žiemą ant kalno ir paimam sniego gniūžtę padarom ir metam žemyn. Ir iš vienos gniūžtės į kalno papėdę susidaro didžiulė lavina, ar ne? Tas pats ir čia. Iš piršto ištraukto vieno elektrono susidaro didžiulė elektronų lavina iki to elektrono. Nu ir kamera, yra skaitmeninė kamera, fiksuoja, fotografuoja tų elektronų ir fotonų emisiją iš spinduliavimo. Ir pagal šitų reiškia, pobūdį švytėjimų galima daug kas spręsti apie objektą, apie žmogų šiuo atveju ir panašiai. Apie tai dar šiek tiek vėliau. Dabar pats metodas. Pats metodas jisai yra šiuolaikinis, tai yra 21 amžiaus technologija. Naudojami aparatai yra paprastos konstrukcijos, nedideli, galima juos laisvai vežiotis, gali stovėti ir laboratorijose, aišku, bet nėra griozdiški, galima daryti lauko tyrimus, kokius tai panašiai. Tai reiškia, ir šitas aparatas, šitas metodas buvo, reiškia, naudojamas rengiant olimpiečius. Taip pat galima tirti vandens, įvairių medžiagų daryti tyrimus. Vanduo taip pat, kaip jau yra parodyta, yra ne tik tai cheminė struktūra, ne tik tai H2O, bet yra ir taip pat ir mikrobiologinė struktūra, turi savo radiologinės tam tikras ir fizikinės savybės ir taip pat turi savo energinės savybės. Ir labai skiriasi vanduo, jeigu mes jį geriame, sakykime, iš krano ir jeigu geriame, sakykime, iš šaltinių. Visiškai yra skirtingas vanduo ir tai galima parodyti tyrimais, labai akivaizdžiai matosi. Na ir dar atskiras sritis yra įvairios geoaktyvios zonos, yra parodyta, kad Žemė mūsų taip pat turi savo spinduliavimus, yra tam tikros vietos, kur žmogui yra labai gerai būti ir tam tikros vietos, kur geriau nebūti. Na, čia paprastas pavyzdys, mes nueiname į kažkokią šventą vietą, į bažnyčią ar ne, į maldos namus, iš karto atsigaunam ar ne, iš karto kažkoks tai jėgų antplūdis, kažkokia tai šviesa viduje atsiranda. Nu ir nueinam į kokias tai niūrias vietas, sakykime, kokias pelkes, ten nežinau, kur yra nemalonu, nejauku, iš karto krenta ar ne tas lygis. Esam kiekvienas tikrai tą pajautė. Na ir šito prietaiso pagalba tai galima fiksuoti ir parodyti. Dabar, kaip buvo prieita prie žmogaus ir kaip buvo, dabar perėsiu tą visą, kaip galima spręsti apie žmogų iš žmogaus pirštų spinduliavimo. Reiškia, pats metodo privalumas yra tas, kad kintant objekto savybėms, kinta ir švytėjimo pobūdis aplink pirštus ir aplink, aišku, visą lauką. Buvo, reiškia, medicinoje šiuolaikinėje yra žinomos tokios pagrindinės būsenos, būklės, kurias žmogus gali patirti, sakykime, harmoningos būsenos ir neharmoningos. Tai yra vadinama, jeigu žmogus yra, sakykime, tokio sveikoj, harmoningoje būsenoje, arba medikai naudoja tokį terminą homeostazinė būsena, pusiausvyros būsena, tai aplink pirštą, aplink jį susidaro tokia vienodo storio sluoksniai, visas pusės, sklindanti, be pertrūkių, be defektų, visa ta karūnėlė, visas tas vainikėlis, be jokių sutrikimų. Galima teigti, kad toks žmogus, skleidžiantis tokius švytėjimus, yra sveikas. Viskas pas jį yra gerai. Vyksta visos reikalingos reakcijos, visi procesai, mainų reakcijos ir panašiai.
Ir yra kitos žinomos stadijos, kai yra kažkokia įtampa, vadinama hiperfunkcija, girdėjote turbūt tokius pavadinimus, hiperfunkcija, hipofunkcija. Kas ne medikai, tai paminėsiu, kad hiperfunkcija dažniausiai žymi kažkokius įtampos kažkokius procesus ir dažniausiai yra lydima kokių tai paūmėjimų metu, atsiranda dažnai uždegiminiai procesai, bet kaip čia parašyta, pakyla temperatūra, pakyla kraujospūdis kažkokioje vietoje ir panašiai. Tai va tuo metu, kai pas žmogų yra tokia būsena, pirštų tam tikri sektoriai pradeda skleisti tokius intensyvesnius švytėjimus. Tai yra signalą gauna pirštas vienokį, o išspinduliuoja daug daugiau negu gavo. Išauga tarsi tokios šakos, tarsi kažkokie tai grybai, lašai ir panašiai. Galima tai fiksuoti ir matom, kad čia kažkokiam specifinėme sektoriuje tas procesas yra prasidėjęs. Kiti atvejai yra hipofunkcija vadinama, arba kaip čia matom akivaizdžius blokus. Tai atsiranda, kai švytėjimai nutrūksta. Čia yra pilnas blokas, kartais būna nepilni, tokie truputėlį dar eina, bet irgi to švytėjimo nėra. Tai čia tokie atvejai, kai yra su kažkokia tai nykimo procesai prasidėję, distrofija. Tai turim tokius jau specifinius ryškius atvejus. Ir dar čia apie tas specifinės pakitusias sąmonės būsenas, kur kalbėjau, tai susidaro tokie tarsi antriniai žiedai. Tai yra vienas susidaro žiedas ir kitas. Čia kol kas dar yra, sakau, tik tai keletas eksperimentinių duomenų, dar jų labai yra nedaug ir kol kas apibendrinti pasakyti, kas tai yra, kodėl tie švytėjimai susidaro tokie, kol kas negalime, bet užfiksuoti švytėjimus galime. Tai pamatėme maždaug, kaip atrodo esant skirtingoms būsenoms. Ir buvo, reiškia, tokia padaryta prielaida, kad, reiškia, mūsų iš tradicijų, iš rytų ateinančių tradicijų, sakykime, tradicinės kinų medicinos, yra žinoma, kad žmogus yra sudarytas iš energinių kanalų arba meridianų vadinamų ir tais kanalais arba meridianais teka energija, chi arba chi energija. Jeigu kad būtų lengviau įsivaizduoti, įsivaizduokim žmogų, pas mus irgi yra tam tikros sistemos, kur teka. Pavyzdžiui, kraujas teka mūsų kraujagyslėmis, limfa teka limfagyslėmis. Tai čia irgi tokia prielaida, kad, reiškia, energija teka specifiniais kanalais arba meridianais. Ir čia, matom, yra parodytas paveikslėlis iš tradicinio kinų medicinos atlaso ir matom, kad ateina šitie meridianai, kanalai į mūsų rankas, į mūsų pirštus. Ilgą laiką nebuvo galimybių tai įrodyti, kad tai egzistuoja, tie kanalai, tie meridianai, ir kad ta specifinė energija iš tikrųjų egzistuoja. Pagrinde šito nebuvo galima įrodyti dėl to, kad nebuvo priemonių, reiškia, aparatūros, kuri objektyviai galėtų užfiksuoti tai. Ir šitas aparatas, Kirliano metodu veikiantis, jis galima sakyti toks, kaip sakyti, pirmasis pasaulyje metodas, priemonė, kuri gali tai užfiksuoti. Ir kaip matome čia, reiškia, tie kanalai ateina į mūsų rankas, į mūsų pirštus. Čia yra išdidintas vaizdas ir matom, kad į mūsų pirštų galus ateina po vieną arba po du meridianus. Sakykime, į nykštį plaučių meridianas, į rodomą į pirštą storo žarnyno ir taip toliau ir taip toliau. Ir buvo padaryta tokia prielaida gamintojų šito aparato, kad, reiškia, jeigu mes turime šitą kinų medicinos klasifikavimą, kad jeigu paimsime žmonės su ryškiai išreikštom kažkokiom patologijom ir padarysime tyrimus, surinksime didelę duomenų bazę, mes galėsime gauti, reiškia, visų 10 pirštų tokį kaip energinį atlasą arba, kaip čia pasakyti, tokį topinį žemėlapį. Ir buvo tokie tyrimai padaryti, iš tikrųjų buvo gana plačiai daroma ir, reiškia, tokiose valstybėse kaip Rusija, Kazakstanas, Baltarusija, reiškia, čia iš rytų, toliau iš tolimesnių Japonijoje buvo daroma, Šveicarijoje, Brazilijoje ir Jungtinėse valstijose. Reiškia, labai skirtingos valstybės, visiškai nepriklausomi tie tyrimai buvo daromi, skirtingose klinikose ir buvo parodyta, kad visiškai nepriklausomai nuo žmogaus odos spalvos, nuo jo socialinės padėties ar panašiai,
visam pasaulyje šitie pirštai atspindi tas pačias, reiškia, organus ir sistemas. Tai yra, ar mes fotografuosim baltaodį ar juodaodį žmogų, reiškia, pirmam piršte nykštyje bus mūsų galvos taškai. Sakykime, pat sektoriais, jeigu žiūrėsim, tai bus akių, ausų, žandikaulių, gerklės, tenais smegenų žievės ir panašiai sektoriai. Zonos, kurios atspindės tam tikras mūsų organizmo vietas. Nu, tik tai yra šioks toks mažas skirtumas tarp vyrų ir moterų, praktiškai, o ten odos spalva, socialinė padėtis jau nebeturi reikšmės. Va, ir matom čia paveikslėlėje, kaip atrodo maždaug sveiko, harmoningo žmogaus švitėjimą, ir čia matome, kaip yra suskilinėję, supertraukė. Na ir ką, nufotografavus, žinant, pavyzdžiui, tiksliai statistikos nežinau, bet žinau, kad buvo daryta keli šimtai, apie 1000 atvejų, sakykime, imtas žmogus su kokia nors, plaučių uždegimas, sakykime, ar ne, arba, sakykime, tulžies puslė pašalinta, arba ten dar, kažkokios tokios ryškios patologijos, ir buvo pastebėta, kad tam tikri pirštų sektoriai jie spinduliuoja kažkaip tai išskirtinai. Ir tada buvo atsidaryta visas šitas žemėlapis ir kiekvienas žmogus ir gauna. Na ir po to jau suskaidžius, reiškia, nufotografavus, suskaidžius yra programos specialios, kurios, reiškia, pateikia tuos duomenis aiškiai suprantamai. Tai yra, sudaromas visas energinio lauko vaizdas, yra gaunama energetinių centrų, vadinamų čakrų veikla ir taip toliau, čia susijęma su tradicinė vakarietiška medicina, yra Atlas tokia programa ir kitos programos. Va, turi visą reikiamą dokumentaciją šitas metodas, yra testuotas ir Lietuvoje. Yra sertifikatą turiu, tai reiškia yra parašyta, kad aparatas kontraindikacijų nesukelia. Galima taip. Yra Berlyne, Vokietijoje turi CE sertifikatą, Rusijoje tirtas ir panašiai. Patentai yra Europos Sąjungos sertifikatas ir taip toliau. Naudojamas virš 42 šalyse visam pasaulyje, virš 1000 pasaulinio lygio įvairių organizacijų. Tiek universitetų, medicinos klinikų, įvairių sporto, aukštųjų mokyklų, karinių organizacijų, netgi buvo ir kai kurie, sakiau, kaip toliau. Yra parašyta virš 300 knygų, monografijų per visus tuos metus ir kiekvienais metais yra ginamos mokslo disertacijos, rašomi straipsniai, yra pakankamai daug, aš turiu sukaupęs gana didelę biblioteką ir kiekvienais metais vyksta 3 dienų tarptautinis kongresas šitos srities specialistų, vyksta Sankt Peterburge, prieš porą metų man teko būti, labai įdomus, važiuoja iš viso pasaulio, praktiškai mokslininkai, specialistai, dalinasi savo patirtimi, savo tyrimais, labai įdomu paklausyti, pasižiūrėti. Įvairiausius tyrimus daro, tiek grynai medicininius, ten su gyvūnais, su veterinarijai atvažiuoja medikai, chirurgai, ir tai čia jau tokia, kaip sakyt, branduolys, bet būna ir tokių įdomesnių ir kitų sričių specialistų. Čia porą tokių idėjų skaidrių, kad kas buvo ginta, čia kokios disertacijos, čia rusų kalba, anglų kalba, panašiai. Na ir ką žmogus gauna, reiškia, jeigu ateina į tą diagnostiką, reiškia, jisai gauna visų 10 pirštų šitos atspaudus ir suformuojamas yra to vadinamo energinio lauko arba biolauko vaizdas. Labai paprasta čia jau irgi suprasti, ar ne? Jeigu švytėjimas yra, egzistuoja jisai, reiškia, viskas tvarkoja, jeigu atsiranda kažkokie sutrikimai, pertraukiai, jau yra negerai. Čia akivaizdžiai matome gerklės srityje, gerklės, kas yra srityje, reiškia, pirmiausia, tai skydliaukė labai dažnai moterims šiais laikais problematiška vieta, taip pat ir visa kita, kas yra gerklyje, balso stygos, bronchai, plaučiai, reiškia, žandikauliai čia toliau biškai aukščiau, čia matom akių zoną ir panašiai. Matom tas probleminės vietas, kur yra, ten jau paskui reikia giliau žiūrėti, kas dėl kokių priežasčių. Toliau galima įvertinti pačio lauko dydį ir formą. Čia aš tokius esu pateikęs 2 pavyzdžius, ką esu matavęs daugiausiai ir ką esu matavęs mažiausiai savo praktiką. Tai matom vaizdas kairėje pusėje, reiškia, yra labai jau silpnas, nusilpęs. Man paskambino vienas gana žinomas Lietuvoje žmogus, politinis apžvalgininkas yra Delfi portalo.
neminėsiu nei vardo, nei pavardės, sako, negerai jaučiuosi ir kažkas darosi, tiesiog energijos trūkumas, apatija, ten atrodo žmogui apie 50, dar gyventi, žydėti ir jauną gražią moterį šalia turi, bet dėja kažkas stringa, kažkas teina, sako, atsikeliu ryte, nebenoriu gyventi, nenoriu eiti į darbą, nenoriu nieko daryti. Na ir nuvažiavus į svečius, nuėmus duomenis, matom, koks vaizdas gavosi. Aišku, aš jam daviau tam tikras rekomendacijas, tai ką reikėtų jam daryti. Po kiek laiko skambino man, sakė, kad jau geriau jaučiasi, kad pradėjo kai ką tenais tvarkyti, būtų įdomu vėl susitikti ir pasižiūrėti, bet vaizdas, kaip matom, tuo metu buvo labai prastas. Ir čia dešinė pusė matom vieną moterį, labai gražus, platus, didelis laukas, forma yra tikrai tolygi, harmoninga ir užpildymas stiprus. Čia jau labai geri rezultatai. Deja, galiu pasakyti, kad šiais laikais tokio lauko, kokie 5% iš atėjusių žmonių. Dauguma yra vis dėlto energetika prasta šiais laikais. Visuomenė, galima sakyti, serga. Retai tokius pamatau vaizdus ir jeigu jau pamatau, dažnai klausiu žmogaus, ką jis veikia, kuo gyvena, dažnai pasipasakoja, kad užsiima kokiu sveikų gyvenimo būdu, bent jau mankštą daro ryte, mitybą prisižiūri ir ten dar galbūt kažką dar daugiau veikia, žodžiu, labai gaila, kad šiais laikais dėja nėra tų gražių tokių aurų mūsų laukų. Tai sakykit, atsiprašau, ką jūs rekomendavote tam žmogui? Taip, čia geras klausimas. Ką rekomendavau šitam žmogui, kurio tas laukas yra toks nusilpęs. Dabar šiek tiek aš, galbūt čia nuskambės ne moksliškai ar kaip, bet aš pabandysiu pakomentuoti, tai kokį aš šiuo metu turiu supratimą. Jis nebūtinai pretenduoja kažkokią tenais absoliučią tiesą, bet tai, ką aš esu atradęs savo tyrimų metu, aš su jumis pasidalinsiu. Kiek aš suprantu, žmogaus mūsų tas energetinis laukas, jisai priklauso pagrindė nuo dviejų dedamųjų, nuo dviejų dalykų. Pirmas dalykas tai yra mūsų pačio žmogaus emocinė, psichoemocinė būsena, ne tik emocinė, energetinė, mentalinė, dvasinė, fizinė būsena. Ir kitas dalykas, antras, irgi labai svarbus faktorius, išorinis poveikis. Kodėl aš taip teigiu? Reiškia, yra įrodyta, čia ir gerbiamas akademikas yra suradęs tyrimus ir pasakojęs vienoje paskaitoje, man labai patiko, kad, reiškia, žmogaus sąmonė gali daryti poveikį materijai. Tai yra daryta Amerikoje tyrimai, klinikiniai tyrimai, kur buvo, reiškia, klinikoje vienoje ligonėje padalinti į dvi dalis. Aš trumpai papasakosiu tos tyrimus. Reiškia, įsivaizduokim salėje, per pusę padalinam ir už vieną pusę buvo meldžiamasi, už kitą ne. Ir buvo statistiškai parodyta, kad už tuos, kurios buvo meldžiamasi, jų gyjimas vyko greičiau, jie sveiko greičiau. Tai yra kryptingas poveikis, jeigu mes jį darome, meldžiamės, kažkokį tai gerai linkime ar panašiai, jis daro teigiamą poveikį ir, reiškia, ligonis sveiksta greičiau. Iš kitos pusės mes žinome ir tokiai, sakykime, buitinės liaudiškos magijos tradicijoje žinome tuos negatyvų tą poveikį, ar ne? Rusai sako, porčia yra žiūrėjimai, piktos akys, pavydas, prakeikimai ir taip toliau. Aš ilgą laiką tiesiog ignoravau ir tai nežiūrėjau ir tiesiog galvojau, kad visiškai tai yra nesąmonė, visiškai tai neegzistuoja. Deja, pasirodo, kad visgi šitie dalykai egzistuoja. Ir kai mes matom tokį lauką, galima teigti 100%, kad pas žmogų yra kažkoks stiprus išorinis poveikis. Kažkas pas žmogų yra netvarkoj, aplinkoj, kažkas jam pavydi, kažkas jam kenkia, kažkas blogo linkia ir dėl to tas laukas toks yra. Pasitaiko tokiu atveju, pas mane ne dažnai, sakykime taip, bet pasitaiko vienas kitas, kada yra tokia situacija. Tai ką aš rekomendavau, aš turiu kolegą bioenergetiką ir mes su juo esam darę ne vieną kartą bandymus, tyrimus ir su tuo kolega draugavom, tai nežinau, mes jau turbūt kokie 15 metų pažįstame
Ir jisai, reiškia, pradėjo su virgulė dirbti, reiškia, matuoti žmonės ir taip toliau, tvarkyti. Ir aš sakau, nu, netikiu aš tai jums sakau, čia nesąmonė, ką tu užsiėmė, čia žmonių mulkinimas ir panašiai. Nu, jisai sako, gerai, paimkim, padarykime eksperimentą. Aš atvesiu žmogų, kuris tikrai yra, sakykime, ten pas jį kažkokios tai bėdos, tu išmatuok ir paskui aš padarysiu gydymą ir po to pamatuosim, pažiūrėsim, ar kažkas pasikeitė ar ne. Ir iš tikrųjų taip ir buvo. Išmatavau, buvo laukas tikrai sudėtingas, sudarkytas visas, jisai darė gydymą, ten valymus, nežinau, kokius ten su virgulė tiesiog dirba, kaip tai vyksta, aš nežinau to pradžio proceso. Ir mes pamatavom po maždaug gero pusvalandžio, po valandos laiko, laukas atsistatė tikrai daug stipresnis, daug galingesnis. Tai ką aš galiu pasakyti, kad kadangi pats aparatą turiu namuose, tai aš savęs išsityrinėjęs jau 100 kartų, kas 5 minutės kartais matuoju tenais prieš pusryčius, po pusryčių, po dušo, prieš dušą, žodžiu, taip toliau. Tai tas, jeigu nepatiri stiprių kažkokių stresų, emocinių kažkokių pergyvenimų, tai ta energetika, jinai, sakykime, svyruoja paros bėgyje labai nežymiai. Ten, jeigu imti parametrus, apačioje matot parašytas plotas, ar ne? Čia, pavyzdžiui, pas šitą žmogų 2781. Nu, čia tam tikri skaičiai yra. Tai šitas skaičius paros bėgyje jisai kinta plius minus kokie 3-400. Jeigu labai neemocionuoji stipriai, gyveni normaliu tokiu režimu ir panašiai. Tai po to gydymo, po to energetika pakilo 4000. Jo, buvo 7000, pasidarė ten 11. Tai yra statistiškai ženkliai parodyta, aš galiu atsakingai pasakyti, kad poveikis tikrai buvo. Kad ne šiaip pamakalavimas rankų, o iš tikrųjų įvyko. Nes mes turėjom kitą, paskui vėl matavom, ne vieną kartą darėm matavimus, ėmėm žmogų, matavom jį kas valandą ir buvo tas pats. O tik tai padaro tą gydymą, poveikį ir iš karto pasikeičia po valandos. Nu tai kaip to nepatikėsi. Kažkaip tai racionaliam logiškam protui, nu, sakykime, kaip įrodymas. Tai va, tai šitam žmogui aš pirmiausia patariau kreiptis į bioenergetiką. Nesvarbu, ar ten mano rekomenduotas, ar ką jisai susirado. Ir plius kitas dalykas, visi šitie gydūnai, bioenergetikai, kurie užsiima ten reiki, ar ten kosmoenergetika, ar kažkokiam kitom praktikom, jie yra kaip greitoji pagalba, aš taip sakau žmonėms. Tai yra kaip piliulė, ar ne, ten skauda galvą, išgėrėm ten, nežinau, ką ten žmonės geria, praėjo tas skausmas, bet vis tiek po kiek laiko jis vėl gali sugrįžti. Tai aš tokiam žmogui rekomendavau dar ir pačiam užsiimti tam tikrom praktikom. Yra praktikos, kurios stiprina žmogaus lauką. Tai čia yra žinoma ir ta pati indiška joga, yra kinų cigūnas, yra ir kitos praktikos, kurios reiškia tą žmogaus lauką atstato, jį sustiprina. Nu, čia atskira tema galbūt, ne. Tai atsiprašau, jeigu šiek tiek nemoksliškai pakalbėjo ir galbūt kažkas nesutinka su šitą mano nuomonę, arba galbūt kažkas mano, kad to negatyvaus poveikio gali nebūti to nužiūrėjimo ar prakeikimo, bet aš turiu tokią patirtį, esu tai matavęs. Tai galbūt iš auditorijos taip viešai kalbėti ir nedėrėtų, bet dalinuosi tai, ką turiu. Taip. O kaip jūs tada žiūrėtumėte į tokią praktiką, kaip pavyzdžiui, tiesiog rami malda? Kiek malda įnaudoja žmogų? Geras klausimas. Pakartosiu, kas negirdėjo galbūt priekyje, ką reiškia malda, kaip jinai veikia. Iš tikrųjų veikia, iš tikrųjų duoda poveikį. Taip. Nes ten kažkaip proto lygmenyje, alfa bangos ar kažkas darosi, jeigu tai yra giliai tikintis, kiek teko domėtis medituojantis žmogus, ir ta prasme įeinantis į tą tikrą būsenas per praktiką. Taip. Visiškai teisingai. Reiškia, maldos, meditacijos, mantrų kalbėjimo metu žmogaus, taip, protas jisai atsiduria tam tikram režime, kurį galima pavadinti savigydos režime. Ir čia galbūt nėra kaip čia pasakyti, ne visiškai, kaip čia, nėra, ar mes kalbėsim Tėve mūsų, ar mes kalbėsim kokią tai mantrą, ar mes kalbėsim ten dar kokią tai maldą, tai visiškai nesvarbu. Svarbu ta pati būsena, į kurią žmogus įeina. Ir tuo metu, reiškia, vyksta natūralūs savigydos procesai. Taip, tai veikia. Ar tas žmogus žino, kad tu žymelčiasi ar ne? Ar jis nežino?
Jūs turite omeny tą tyrimą, kur buvo daryta Amerikoje. Tą pavyzdį. Kur Amerikoje buvo daromas. Taip. Ar žino, ar nežino? Aš šito nežinau, negaliu pasakyti. Nežinau, taip. Nežinau. Kažką nežinau. Nežinantis. Galima melstis, jo? Taip. Ja, mes, mūsų tradicijoje taip, mes esam pripratę prie maldų. Tai yra labai gera praktika ir nebūtina iš tikrųjų net eiti į maldos namus, galima tai daryti ir namuose, galima daryti tiesiog įeiti į save, į savo širdį ir nuo širdį maldai visada tikrai padės, visada tikrai duos rezultatus, tiek už save, tiek už savo artimus. Tai va. Jo, taip. Dar tiesiog nesu suradęs, bet va šitas amerikiečių tyrimas jis parodo, kad malda visgi veikia. Ar jeigu veikia kitą žmogų, tai galim logiškai daryti išvadą, kad veikia ir mus pačius. Taip. Gerai. Dar keletas skaidrių. Labai metodas yra, kas yra gerai, kad yra galima labai greitai, efektyviai įvertinti būsenos pasikeitimą. Sakykime, prieš ir po kažko. Tai aš esu daręs nemažai visokių matavimų, čia pačioje pabaigoje parodysiu. Reiškia, galima matyti, kaip keičiasi, sakykime, po kažkokio tai vėlgi tos pačios maldos ar panašiai. Va, visi duomenys yra suvedami pagal pirštų sektorių švytėjimo pobūdį, yra suvedami į lentelę ir lentelėje prie kiekvieno organo sistemos yra pateikiamas integralinis švytėjimo plotas. Kiekvieno to organo sistemos sunormuotas pagal žmogaus amžiaus grupė. Tai yra įvedamas ir gimimo metai. Tai yra, reiškia, yra visiškai skirtingi sakykime, jaunuoliai ar ne, ir, sakykime, žmogus, kuris jau yra pensiniam amžiuje, visiškai yra skirtingi atskaitos taškai ir galima lyginti. Reiškia, labai paprasta, yra tam tikra norma, žalia spalva, tai yra švytėjimas yra stiprus, galingas ir, sakykime, raudona spalva, kai yra trūkumai, defektai. Ir kartais pasitaiko ta geltona spalva, tai yra uždegiminiai tie procesai, kai yra išmetimai. Suvedami duomenys irgi į tam tikrus grafinį vaizdą. Reiškia, gaunamas tas integralinis plotas, tai sakykime, tas švytėjimo intensyvumas. Tai čia praktiškai galima sakyti, kad kuo irgi yra tam tikros zonos, tam tikros normos ir jeigu yra žmogus švytėjimas, tas plotas normoje, reiškia žmogaus metaboliniai procesai visi ir galima sakyti, teikti, kad žmogaus adaptacija yra normali į išorinės pasikeičiančias aplinkybės. Jeigu yra sumažėjęs, kaip šiuo atveju yra, reiškia žmogaus tas sumažėjęs tas adaptacija prisitaikymas. Entropija, čia yra irgi labai įdomus toks terminas, parodo švytėjimo, reiškia elektroninės ladinos chaotiškumo laipsnį. Tai čia praktiškai daryta yra rusų tyrimai su gerontologijos tam tikra instituto. Buvo parodyta, kad kuo aukštesnė ta entropija, kuo yra didesnis, tuo yra žmogaus senėjimo greitis didesnis. Kartais pasitaiko, kad jis išeina iš normos ribų, būna ypatingai šiais laikais jaunų žmonių 25 metų, maždaug 40 metų, reiškia, tam diapazone, ypatingai stebiu padidėjusią tą integralinę entropiją, reiškia, tarsi visuomenė verčia jaunus žmonės skubėti, būti konkurencingam, pastoviai ant bangos, pastoviai stengtis kažką tai rodyti, kažkokį tai panašiai ir tokiu būdu greičiau išeikvojami vadinami gyvybiniai resursai žmogaus ir ilgainiui perdega tas žmogus. Tai aš tokiems žmonėms rekomenduoju ramiau, pamedituokit, nueikit į mišką, dar kažką padarykit, į pirtį, dar kur nors. Ir aktyvacijos koeficientas, tas, kaip minėjau, streso lygis vadinamas, tai yra tam tikra norma nuo 2 iki 4, normali, adekvati emocinė reakcija, mažiau negu 2 yra tas asteninis arba mažiau negu 1 depresinis sindromas ir daugiau negu 4, pavyzdžiui, kaip čia 8,6 jau yra stresinė būsena. Žmogus yra jau... Ir dar iš pirštų yra išskaičiuojami taip pat ir energinių centrų arba vadinamų čakrų, taip pat irgi veikla. Tam tikri parametrai yra aktyvumo lygis, tam tikras ir psichologiniai prioritetai, reiškia, fizinis, emocinis disbalansas tam tikras. Na ir tema buvo tyrimai, projektai, tai ką esu daręs, reiškia, trumpai papasakosiu.
labai dažnai su tais projektais, su tais tyrimais savarankiškai viskas daroma, be kažkokio tai ypatingo finansavimo ar be kažkokio ypatingo įforminimo, tiesiog susigalvojam kažkokią temą, ar su kolegom, ar vienas ir darau. Nu, vienas iš tokių pavyzdžių yra mobilus telefonas, juo naudojamės visi, ar ne, šiais laikais. Netgi vaikai jau 5 metų jau labai dažnai turi mobilius telefonus. Labai puiki susisiekimo priemonė, bet dėja ilgą laiką naudojant visgi kenkia. Čia buvo darytas, paprasčiausiai čia mano yra daryta, 10 minučių laikiau prie kairės ausies ir kalbėjausi telefonu. Ir nuėmiau duomenis prieš ir po. Čia toks vienas matavimas. Matom, kas atsitinka, tiesiog dalies lauko nebelieka. Ypatingai paveikiama skydliaukė, reiškia, taip pat atsiranda pertrūkiai ir reprodukcinėje sistemoje, čia skrandžio blužnies sritis, žodžiu, profesoriaus Grigo yra tokie daryti tyrimai, čia Vilniečio, kad pašnekėjus 10 minučių laikant telefoną prie ausies, 4 laipsniais pakyla kraujo temperatūra. Tai yra, iš tikrųjų, tarsi mikrobangų krosnelė, įkištume galvą į mikrobangų krosnelę. Poveikis yra, sakykime, toks neteigiamas, neįgiamas. Tai va čia toks vienas iš rezultatų. Darėm tyrimus su jogais, labai įdomus yra dalykai. Čia yra Vilniuje toks jogos centras Soham ir Vaidas Deksnys vadovas yra natūralios medicinos ir rūmų jogos komiteto pirmininkas. Tai su juo mes darėme įvairius tyrimus su žmonėmis. Čia turim vieną atvejį, atėjo vienas jaunuolis, 22 metų ir turintis didelės stuburo problemas. Išvarža ten ir taip toliau. Matom, stuburo srityje iš tikrųjų toks pertrūkiai ir visas tas laukas toks neharmoningas, daug išmetimų visokių ir panašiai. Ir jam buvo parinktos specialios jogos pratimai, specialios asanos ir po jogos matom po 1,5 valandos pratybų, matom, kaip tas laukas atsistato. Tai šitų tyrimų ir kitų tyrimų, reiškia, pasekoje buvo išvystyta tokia visa sveikos nugaros mokykla. Ir kiek žinau, dabar Vilniuje jinai yra startavusi praeitais metais, tai tam centre, reiškia, dirba ir kineziterapeutas iš Santariškių klinikų ir kartu ateina žmonės į tą centrą ir, reiškia, parenkamos specialiai pagal žmogaus savybės, pagal jo sveikatos būklę, tam tikros jogos pratimai ir dirbama kartu su juo. Tai čia labai yra labai džiugu, kad, reiškia, ne masinis produktas, neatėjus nes yra tekę man tokių kuriozų, ateini į kokį nors jogos stovyklą nuvažiuoji ir ten už valandos jau tave ten stato ant galvos. Sudėtinga poza, tiesiog labai karališkas. Tiesiog. Tai tas iš to labai didžiulio stengimosi padaryti visus jogais. O čia, reiškia, atsargiai, su kiekvieno žmogaus prieinama individualiai, žiūrima, kas yra stiprios vietos silpnos ir tokiu būdu. Tai tie pratimai ir daromi. Klasikinis masažas, čia paprasčiausiai dariau tokį 10 masažų tokį kursą ir tiesiog irgi save matavau. Nugaros masažas, ne ajurvedinis, be jokių aliejų, paprasčiausiai klasikinis masažas. Irgi labai gražiai atrodo. Darėm su gydančiaisiais gongų garsais, tam tikrais yra tokia įdomi meditacija, reikia žmogui atsigulti ir daryti. Tai čia buvo didžiausia įtaka laukui, gal ne tiek, didžiausia įtaka daro tam aktyvacijos arba streso lygiai. Tai yra žmogus po to seanso, po valandos laiko nurimstas, tai bėgęs iš gatvės būna visas suirzęs ir panašiai, po to jis nusiramina. Darėme su kvėpavimo technikom, čia čekams labai gerai atsiliepia. Su studentais universitete darėme tyrimus 2. Tai vienas yra, reiškia, reklamoje naudojamų spalvų įtakos žmogaus būseną tyrimas. Paėmėme, reiškia, akies sandarą ir studentė atrado, kad, reiškia, mūsų akis labiausiai reaguoja į raudoną, žalią ir mėlyną spinduliavimą, spalvas. Paėmėme kraštinės, tai yra raudona ir mėlynas spalvas
ir tiesiog studentai 20 minučių stebėjo įvairius reklaminius vaizdus, ten, pavyzdžiui, raudonų, Coca-Cola, visokių Ferrari, Chili ir panašiai, 20 minučių ir kitą dieną, kad būtų objektyvu mėlynus visokius vaizdus ir matavomės prieš ir po. Jau tai yra akivaizdus, reiškia, įrodymas, kad raudonas spalva, kaip matom, tą aktyvacijos arba streso lygį didina, o mėlyna ramina žmogų. Čia ir taip žinoma, bet mes tiesiog statistiškai parodėm, ėmėm 20 žmonių, matavom, išvedėm tam tikrus parametrus ir čia net išėjo ir straipsnis, reiškia, šitas buvo parodytas statistiškai. Kitas irgi įdomus tyrimas, čia iš aprangos jau ten kartais buvo, jie kuria, reiškia, aprangos specialistai tam tikrus rūbus, čia buvo pagal žmogaus energetinius centrus 7 sukurta kolekcija ir studentės apsirenginėjo, reiškia, tais rūbais 20 minučių pabuvo irgi matavom ir prieš ir po ir irgi įdomių rezultatų gavom. Dar kol kas nedavės iki straipsnių, bet šiuo metu rengėm ir ruošiamės skelbti greičiausiai užsienio spaudoje. Na ir šiuo metu vykdau tokį vieną irgi įdomų projektą, kol kas čia man dabar labai dar įdomu, dar aš nieko nesuprantu, bet tokia astrologė, žinoma, Vilniaus, Nijolė Volmer, pasikvietė mane, pasikalbėjom, reiškia, yra tokia sritis kaip astrologija ir yra, reiškia, sakau, kol kas sunku vertinti, dar tik pirmi rezultatai, bet jinai nori ištirti, reiškia, kaip tam tikri mineralai veikia žmogaus astrologinius tam tikrus faktorius. Nes, čia, jeigu priimsime, kad mes, man tai taip logiškai dėliuosi, kad mes esame, kaip sakyti, susiję vieni su kitais, o tas laukas mūsų susijęs ir su Žemės visa energetika, tai taip pat, kadangi mus veikia ir aplinka, tai gali veikti ir kitos planetos. Tai tas Jupiteris, Marsas ir panašiai, Saulė ir, reiškia, gali duoti įtaką žmogaus sveikatai. Čia remiasi ten tam tikrai irgi pozicija, aš sakau, kol kas tik tai matuojam, dar kol kas rezultatų nėra, bet šiuo metu tai daro. Ir planuojame tokios idėjos yra, kad reiktų visgi padaryti normalius tyrimus bioenerginio poveikio, surinkti kažkokiu tai duomenų apie bioenergetikų, vadinamų gyduolių poveikį žmogaus saulės, žmogaus biolaukų energetikai, padaryti rimtus statistinius tyrimus, ar tai vis dėlto duoda poveikį, kokį duoda poveikį, kokius duoda rezultatus, kas vyksta iš karto po gydymo, kas vyksta po paros, sakykime, po savaitės ir panašiai, ar vis tas poveikis egzistuoja, ar ką žmogus gali, ar jis, žodžiu, čia toks idėja tokia. Toliau šiuo metu labai dažnai atvažiuoja įvairūs tie gydūnai iš įvairių kitų kraštų. Man yra tekę dalyvauti ir afrikiečių tokios gydytojos šamanės. Ten atvažiuoja toks Anne Hübner su reiškia, stuburo ištiesinimu, ten per sekundę ištiesina stuburą. Tai va tos archainės, tos šamaniškos gydymo praktikos, kaip jos veikia žmogų. Na ir labai įdomi irgi tokia kilo idėja. Viena turiu pažįstamą draugę, kuri folkloriniam ansamblė dainuoja, sako, mūsų tos senosios giesmės, sutartinės, jos taip pat daro poveikį žmogui. Ir čia galbūt ateityje mes irgi padarysim tokį tyrimą, kaip jos veikia žmogaus energetiką. Ir kiti tyrimai. Na ir ką, ačiū už jūsų dėmesį ir galbūt turite kokių klausimų, komentarų, pageidavimų ar panašiai. Vaikų. Dabar su vaikais yra šiokia tokia specifika, reiškia, patys gamintojai aparatūros rekomenduoja vaikus tirti nuo paauglystės, o kai prasideda, nuo 12, nuo 14 metų. Kodėl? Todėl, kad laikoma, kai sulaukia jau lytinės brandos, susiformuoja ne tik tai, kaip pradeda formuotis ne tik kaip fizinė struktūra, bet ir būtent ta energoinformacinė struktūra susiformuoja. Kiek yra man tekę matuoti, vaikai jaunesni, sakykime, 8 metų, 6 metų ir panašiai, jų laukas labai gali kisti labai ženkliai. Mes išmatuojam, po valandos matuojam, gaunam visiškai kitus rezultatus. Dar po valandos gali būti vėl visiškai kitokie. Už tai su vaikais aš nelabai užsiimu, nes nelabai galim mes kažką pasakyti. Suaugusį žmogų mes išmatavom šiandien, jeigu jisai bus tokioje pačioje emociniai būsenoje, energetiniai, rytoj mes matuosim, gausim mes tą patį. Todėl galima pasakyti išvadą, kokia žmogaus būsena. Apie vaiką, sudėtinga, nes labai greitai kinta. Ir patys, kas turit vaikų, žinot,
vaikas tai džiaugiasi, bėga, nukrenta, verkia, už minutės miega, paskui valgyti nori, na ir tas visas gyvenimas vyksta čia ir dabar. Tai va, su vaikais. Stabiliausias. Tokių klausimų. Yra tokia džūna, ekstrasensė, ir pas ją iš dienų čia sklinda tie infraraudonieji spinduliai labai stiprus, ar kas ten daugiau? Nežinau, reiktų pamatuoti tą džūną. Atveskit ją pas mane ir pasižiūrėsim. Televizorius. Kaip ir visi elektromagnetiniai prietaisai. Televizorius jisai irgi spinduliuoja, turi savo spinduliuotę elektromagnetinę. Bet informacija gauname iš televizoriaus. Ir jeigu mes ilgą laiką būnam prie tos spinduliuotės, aišku, tai neteigiamai, neigiamai veikia, sakykime, žmogaus lauką. Tas pats ir su kitais elektroniniais prietaisais, kaip rodžiau su mobiliu telefonu. Kaip tos spindulius pamažint, ta prasme, po spinduliavimo. Kaip pamažint po spinduliavimo. Reiškia, gerai, prie kompiuterio ilgai. Pasidėjot prie kompiuterio, prie šito televizoriaus, išeikit į lauką pasivaikščioti. Tai yra pats geriausias dalykas. Išeikit, jeigu turite į parką, į mišką, prie vandens šaltinių, tai yra pats geriausias dalykas, gamta atgaivina. Nes yra elektromagnetinė spinduliuotė, jinai gamina teigiamus ionus vadinamus. Ir teigiami ionai, jie nepadeda mums. O gamtoje, ypatingai, kur yra vanduo, kur yra miškas, yra vadinami neigiami ionai. Anionai vadinami. Jie harmoningai veikia mums. Mums jų reikia.